galvojęs apie rungtynes? Nu, ne visose varžybose, kada praloši, nuotaika nėra labai bloga, pasakysiu. Pirmoji lytai noriu pasakyti, kad labai gerbiu visus ir galius, kurie šiandien susirinko. Buvo tikrai geras palaikymas. Noriu didelį ačiū pasakyti ugniagesiams, kurie tokių sunkių momentų, kada vyko gaisras, atidavė visas jėgas ir dirbo be perstojame. Ir aišku, pasakyti gerus žodžius apie Žalgirį. Gerbiau Žalgirį, mylėjau Žalgirį ir mylėsiu visą laiką, nes pats esu kaunietis ir žalgirietis iki pačių šaknų. Kas liečia patį žaidimą, tai kada Žalgiris darė eksperimentus ir davė pasižaisti visiems, mums buvo paranku ir mes dar laikėmės. Bet kada jungė antrą pavarą, tai ant pirmo posūkio ir likome stovėti stadione. Tai man atrodo viskas to ir pasakyta, kad statistika nėra ką žiūrėti, nes daugumoj antram kelny statistika buvo geresnė Žalgirio. O mums ką, reikia tik pasidžiaugti, kad turėjom tokį priešininką, iš ko galima mokintis, ir reikia mokintis ir derinius, reikia mokintis ir laisviems simesti. Ir paprasčiausiai vidurį aikštelės neprarasti kamuolių. Dėl jūsų lyderių, dėl Buvi, dėl Kolinso, čia Žalgirio gynybos nuopelnas, kad jie prasčiau nei prastai sužaidė? Tai aš manau, kad jie turėjo atsikratyti kamuolio, atakavo ir visi kiti turėjo spręsti. Tai sakau, kol dar turėjom galimybę įspręsti, įsprendėm, kiek galėjom, bet paskiau užspringom ir viskas. Nepabandėt paspausti po visą aikštę antroji daly. Žalgiris spaudė, nors jie jau pirmavo didelių skirtų. Kodėl presingo netaikėt po visą aikštę? Kad naudotum presingo, tai reikia truputį turėti daugiau resursų. Ir mes taip stengiamės keisti žaidėjus, kad gautų visi pažaisti, ypač tuo momentu, kada jau pradėjom pralošinėti. Ir kad visi to lygiai gautų to laiko, nes visiems reikia mokintis ir visiems reikia pajausti tą žaidimą, nes visų antradienį turėsim labai rimtas ir svarbias varžybas. Kas Žalaliui atsitiko šiandien nežaidė? Nieko, jam paprasčiausiai paskutiniu metu labai nesiseka. Ir aš taip pagalvojau, kad gal jam reikia palsėti, psichologiškai nusiraminti ir gal kiti žaidėjai sužais, įsižais ir bus neblogai ir jam pačiam, ir kitiem. Taip kad ačiū labai. Sirgaliam dar kartą, kviečiu visus į sekančias varžybas, palaikyti mūsų Mindaugo taurės varžybose, kurie bus labai svarbios ir labai ačiū visiems. Dėkui. Tai treneri, jūsų mintis apie rungtynes? Nu, tokios dviejopos mintis nepatiko man, kaip po pralaimėjimo vis tiek išeinam tokią labai prastoką energiją. Vėlgi kažkiek tai aibė žmonių buvo, kuriem reikia šitų rungtynių. Jiem reikia geriau pasijausti ir ne visi, kaip sakoma, į tą atsako tokią ale kaip užduoti. Vis tiek galvoju, kad jų galvose vyksta kažkokia tai kova, bet aš dar kai kurių tikrai nelabai suprantu. Kai kurie, aišku, atsakė į tuos klausimus. Viskas gerai, sakiau, jau ir rūbiniai pasakiau žaidėjų, jeigu jūs galvojat, kad treneris ar nusistatęs ar kažką, tai taip nėra, svarbiausia išeikit ir įrodykit, nu. Bet sunkiau kažkaip, sakau, aišku, daug pas mus tų naujokų, visi nebus katais kaip genialiai, bet kažko norisi jau daugiau. Trečias kelnys laimėtas 16 taškų. Kiek prisidėjo prie to Vokapas ir Lydiai? Po kelnį žaidė buvo po trečią kelnį? Taip prisidėjo, bet žinot, tas žaidimas gražus tapo. Jisai kamuolys pradėjo judėti, mes pradėjom žaisti jau su tom mintim, jau vėlgi įleisti į aikštelę buvo žaidėjai daugiau mažiau, kurie žino sistemą, aišku, Zekas dar galbūt ne, bet tai va toks ir tas dalykas, aišku. Kaip kiečiausia zonės gynybos ekspertas Lietuvoje, noriu paklausti vėl apie tai. Šiandien
ilgai aikštė gynėsi Dzūkija ir Juventus ilgai. Tai kas geriau aikštė gynėsi, Juventusas ar Dzūkija? Ja, nu čia toks, žinai, negaliu aš taip atsakinėti klausimus. Lyginant kitas komandas, specifiniai dalykai, mums reikia žiūrėti save ir žaisti visų pirma mūsų krepšinį, ką sakau, galbūt kokie 20 minučių darėm, turbūt 20 minučių ir nedarėm. Jeigu imt atkarpas iš kitos pusės, gerai, kad žaidžia visi žaidėjai, jie turi pasijausti, sakau, mes turim irgi auginti savo pamainą. Bet trečiam kelnytas pataikymas labai padėjo, kaip na, pradėti? Taip, pataikymas aišku padeda, jeigu tu žinai, kad tu susikursi metimus, bet aš nežinau, an kiek mes susikūrėm. Aišku, kartais rungtynių pradžia ateina ir mes sprendžiam savo, kaip sakant, užduotis, o paskui trečiam kelinį jau kažkiek koncentravomės, jau tikrai pergalė ir jau nelabai liko to laiko eksperimentam. Atsakau, man norėtųsi kitokios energijos, ypač iš tų žaidėjų, kurie mažiau žaidžia penktadienį Eurolygoje, kurie jaunesni, sakau, nu, yra kaip yra. Žaidėjai sakė, kad po dviejų kelnių gana rimtas pokalbis buvo rūbinė. Ką būtent sakė? Ne, kodien, nemanau, kad buvo kažkas tokio rimto ir nemanau, kad nu, bet sakau, su pirma reikia pasižiūrėti į savo akis ir paprasčiausiai su visa pagarba išeiti ir pradėti rodyti savo jėgą prieš, kas yra potencialiai silpnesnis varžovas. Taip, kad vėlgi sakau potencialiai, nes tą savo potencialą reikia įrodyti kiekvieną minutę. Taip, kad tiek.